Kokie vyrai, Jurgi? Tai kad aš ir nežinau. Kad mes jų nepažįstam, ponulį. Tilkite ir traukitės iš kelio, velniai jūs. Negalim, ponulį. Mums liepta. Sveiks, Liudvikai Zaviša. Aš tamstos nepažįstu. Virve, kulka. Kulka. Keisto, man atrodo. Kartojo šį pirmą sikmačią. Labas rytas. Nesertink. Algimanto Puipos ir Stasio Motiejūno režisuotas kostiuminis nuotykių filmas. Ramybės. Atpildo diena. Sekmadienį, 15 val. Per Lietuvos televizijos antrąjį kanalą.